Sveiki visi, džiaugiuosi, kad prisijungi prie mūsų. Daugiau video, motivuojančių žinučių ar straipsnių gali rasti mūsų bažnyčios Facebook ar Instagram paskyrose. Na, o dabar visus kviečiu pasiklausyti šios savaitės pamokslo. Taigi sveikinu su naujai, sulaukus šitų naujų gražių 2020. Tokia data graži metų. Esat palaiminti, kad jau esat čia. Kurie iš jūsų, ar tą vakarą, arba kitą dieną, ar gal per visą savaitę, linkėjot vienas kitam laimingų metų. Linkėti laimingų metų, ieškoti laimės, yra geras dalykas ir tai tikrai žmogui didelis poreikis, įdėtas pačio Dievo, būti laimingo. Tai yra normalu ir linkėti vienas kitam normalu, ir ieškoti, ir turėti ją yra normalu. Bet kai mes sakom, būk laimingas, tai sekantį kartą, kai sakysit, būk laimingas arba laimingų tau metų, aš noriu, kad jūs ir savo, ir vienas kitam pasakytumėm, kaip tai padaryti. Žinot, tokių yra daug gražių didelių frazių, ar ne? Ir dažną kartą jos tai prašvilpia, vat kaip ir tas laimingų tau metų, ačiū labai, ir tau laimingų, tau dar laimingesnių. Bet nei vienas nesustom ir nepamastom, ką tai reiškia, iš kur tai ateina, kas tai yra. Ir dabar skaitant Bibliją, tai yra labai daug parašyta. Labai daug parašyta, šiandien netrauksiu visų rašto įlučių, bet mes pasižiūrėsim į Dievo žodį, kuris yra vienintelė tiesa, kuri niekada nepraeis. Žmonės pasaulyje, filosofijos ateina, praeina, mokymai ateina, praeina, ar ne? Ir šiandien daug kas skelbia, daug kas mokina, laimės receptus visokius duoda. Aš girdėjau, kaip moteris moko, kaip būti laimingam ir kai kur juokingai atrodo, bet Biblija apie tai kalba, ir tai yra Dievo žodis, tai yra tiesa. Ir jeigu tu tai priimsi ir tuo gyvensi, aš tau garantuoju, 2020 metus, laimingus metus, kad ir kas bevyktų, kad ir per ką reikėtų beit. Ir tai yra keletą momentų, kurių mes turim suprast ir kuom turim vadovautis, kad tas, kai iš tikrųjų trokšta mūsų širdis tą laimę, iš tikrųjų būtų atrakinta mumyse. Tai va, pirmiausiai, aš įskyriu tiesiog į dvi tokius šaltinius pagrindinius, kuriuos aš matau Bibliją skaitydama. Tai va, pirmas iš jų būtų psalmė, 32 psalmė, nuo pirmos iki antros eilutės paskaitykim. Taip, palaimintas ir laimingas tas pas, galim sakyti laimingas, ar ne? Laimingas, kas? Kuriam neteisybės atleistos, kurio nuodėmės padengtos. Laimingas žmogus, kuriam viešpats neįskaito kaltės ir kurio dvasioje nėra klastos. Dar kartą atverskit atgal. Laimingas, kuriam neteisybės atleistos. Aš pirmiausia noriu paklausti čia sėdinčių ir mus klausančių šiandien. Ar yra tokių žmonių čia saliai ir klausančių, kurie žinot, kad jums yra atleistos jūsų nuodėmės per Jėzų Kristų ir kaltės, kuri teisė tai turėtų būti skaityta mums visiems, iš malonės buvo panaikinta. Pakelkit rankas. Nuleiskit, beveik visi. Dabar noriu paklausti kitą klausimą. Kurie iš jūsų, kurie pakėlėt ranką dabar, tuo gyvenat kasdien? Pakelkit rankas. Ačiū už nuoširdumą. Kodėl aš paklausiu tą klausimą? Todėl, kad irgi mes skaitom, mes pamokslus kiekvieną sekmadienį klausomės, mes girdim Jėzus, tas avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Ir tai atrodo kitas iki taip uždulkėja, kad tas džiaugsmas, kurį tu patyrėjai kažkada pirmą kartą, prisiminkit tą dieną, kai tau tu realiai išgyvenai tą Kristaus atleidimą, kada Dievo dvasia apsigyveno tavo širdį per Kristų Jėzų. Ir tu net, aš asmeniškai net pajaučiu, kai nuo mano pečių nukrito baisi kaltės našta. Tas baisus kaltės purvas, kurio aš niekuom negalėjau nuplauti, staiga pasitraukė, staiga pakilo nuo mano pečių. Ir aš dvi dienas verkiau iš džiaugsmo. Iš džiaugsmo, aš galvoju, ar taip gali būti?
Ar taip gali būti, aš prisimenu, aš eidavau megot ir keldavausi su kalte ir sunkumu ant širdies. Kas atsimena tas dienas? Kai tu žinai, aš nueidavau kažkur ir į bažnyčią, bet jau pasilikdavau taip pačiai, aš žinojau, kad jeigu aš išeisiu, aš eisiu ne ten, kur aš norėčiau būti, aš nujaučiau, kad yra amžinybė ir aš žinojau, kad aš esu kalta. Nesvarbu, iš išorės aš nebuvau blogas žmogus, žmonės aplamai vadino mane gera Vilma. Bet nieks nežinojo tos tamsos ir tos naštos, kurią aš visada nešiojausi. Ir aš prisimenu tą naktį. Tai nebuvo bažnyčiai, tai nebuvo net su kažkokiu žmogum, nieks man nepadėjo melstis, tada su manim buvo pats Dievas kambary. Ir kaip dabar prisimenu, nuo mano pečių akimirką, kai aš pasakiau Jėzau, Jėzau, jeigu toks esi, kaip močiutė kažkada kalbėjo, jeigu toks esi iš tikrųjų, ateik į mano gyvenimą, atleis man mano nuodėmes, priim mane. Aš nežinau, ko lauk, nežinau, ko tikėtis. Aš nebuvau bažnyčiai buvusi ir negirdėjau jokių liudijimų. Aš tiesiog pabandžiau ir kaip dabar prisimenu, aš prisimenu, kai nuo mano pečių buvo nuimta baisi kaltės našta, kurios niekas niekada, jokie mano geri darbai, aš stengiausi, negalėjo nuimti. Tai padarė Jėzus Kristus, tai padarė jo dvasia. Ir aš atsimenu, aš pirmą kartą, aš laisva, aš gyvenu. A manęs niekas nepyksta toks vaizdas, aš kaip naujas, kaip švarus popieriaus lapas, kur vėl galiu naujai bandyti ir gyventi. Prisimenu tą dieną. Ar tai buvo naktis, ar tai buvo rytas, jūs visi žinot, tai buvo bažnyčia, ar tai buvo namuose, ar tai buvo darbe, ar tai buvo gatvėje. Jūs visi tą momentą žinot. To momento neįmanoma užmiršti. Ir nuo tos minutės tu esi laimingas. Grįžk, kaip sako, nepamiršk tos pirmos meilės, nepamiršk. Sąmoningai primink, kodėl aš paklausiu, ar gyvena tuom. Nes kitas iki tos gražios, teisingos frazės patampa tiesiog sakinio lygmenį. Mes turim jungti su to tikėjimu, mes turim grįžti, mes turim kiekvieną kartą atsiminti, Jėzau, mano nuodėmės atleistos. Šiandien mes gėdom tą dainą, mes gėdom tą giesmę, mirtis, kur tavo gelonis? Mirtis, kur tavo gelonis? Mirtis, kur tavo gelonis? Mes praėjusią savaitę palaidojom Dariaus tėtį ir tai yra liūdnant bet kokiu atveju išsiskirti su žmonėmis, kuriuos tu myli net labai trumpam. Net kai į kitą šalį išvažiuoja trumpam, mes visi atsisveikinam ir širdis skauda. Ir ta pusė visada bus, bet buvo ir kita pusė. Mes stovėjom ir žinojom, kad Dariaus tėtis yra su Viešpačiu ir tai yra geriausia vieta, kokia gali būti. Ir kad Darius vieną dieną jį pamatys vėl. Ir tu stovi ir tu realiai supranti, mirtie, kur tavo gelonis. Mirtie, kur tavo gelonis? Mirtie, tu negalėjai, tu gali paimti kūną, bet tu nepaimsi šito žmogaus širdies, šitos sielos. Šita siela priklauso amžiams Kristui. Žmonės brangiai, kai šitai mąstom, aš nežinau, ar kas nors daugiau gali būti. Mes nežinom, kiek mes gyvensim, nei vienas. Mes, galbūt aš sveika, bet rytoj gali mane šiandien likti, mes nežinom dienos. Mes nežinom valandos ir laimingas tu žmogau, jeigu tavo gyvenimas yra Jėzaus rankoje, jeigu tau nuodėmės atleistos, jeigu tu apvalytas ir švarus, tu esi laimingiausias iš visų žmonių žemės, nesvarbu kas bevyktų, ar tai būtum slėnė, ar tai būtum aukštumo, koks skirtumas, aš žinau kur aš einu, aš žinau kieno rankoje aš esu Kristaus, tu esi laimingas. Ar yra laimingų žmonių? Yra. Brangiai ir šitą laimę, Dievas pašaukė dalintis mus visus. Jis pašaukė dalintis, ne tik patiem priminti savo. Aš esu palaimintas, aš esu laimingas. Mano vardas įrašytas amžinybės knygoje. Ir tai nebuvo mano darbais. Tai yra Jėzaus auka. Ačiū Kristau. Ačiū Tėve. Ačiū Viešpatie. Esu laimingiausias jaunuolis žemėj. Esu laimingiausias. Esu laimingiausias. Dabar galėčiau šitą temą kalbėti, man šimtą pamokslų iš karto, bet kadangi turiu tik tai kiek minučių. Einam toliau, bet nepamirškit to. Tai yra pirmas žingsnis, yra pagrindinis, tai yra svarbiausia. Tai yra svarbiausia. Dar šitoje vietoje gal pasakysiu taip. Pats tu supranti, pats sau turi priminti tai ir dalinti su kitais. Ar pastebėjau tokį dalyką? Bet jeigu pavyksta paskelbti evangeliją, tiesiog pasidalinti savo liudijimu ir Kristaus aukos jėga tavyje su kažkokiu žmogom,
ar kam nors teko kada nors dalintis? Teko. Pasakykit man, kas tuo metu įvyksta jumyse? Laimės sprogimas. Aš taip, kol tu pats sau gyveni ir žinai, tu esi laimingas. Tu laimingas. Laimės hormonas gaminasi ir tu tiesiog laimingas. Aš esu laimingas, išgelbėtas. Aš esu saugus, aš esu Dievo rankoj. Bet kada tu pasidalini tu sąžinę su kitu, tavyje įvyksta laimės sprogimas. Laimės sprogimas. Kada mes praėjusią savaitę pasilikom su Dariu sergančią mamą, langėm ir ligoniai, teko būti visas tas dienas. Ir palatai gulėjo dar keletą moterų. Ir viena jauna, pakankamai jauna moteris, serganti vėžiu šalia gulėjo. Ir man ten bebūnant, staiga pamačiau, kad jinai kažko ieško. Jinai silpnai ten kalba ir priejau prie jos padėti. Ir jinai ieškojo kvepavimo aparato. Ten detalės tokios, kuri nukrito, aš jai padėjau surasti, uždėjau. Ir taip gavosi, kad aš turėjau progą pasidalinti tą laimę, kurią turiu aš. Aš trumpai paprastai keliais žodžiais pasidalinau su mirštančiu žmogum, viltim ir Jėzumi, kuris man suteikė gyvenimą. Ta, iki tos akimirkos palato jaučiausi tokia... Kai tu ilgai būni toj vietoj, vis tiek ten slogu, vis tiek visi sergate, energija, nuotaika būna netokia jau pakili. Bet akimirka, kai aš pasidalinau, aš, man atrodo, man sparnai išaugo. Aš grįžau prie Dariaus mamos, atrodo, kaip pilna sprogimas įvykęs. Laimės, hormonas tiek gaminasi, aš netilpau kailį, atrodo, tarp tų pačių ligonių, toj pačioj vietoj, toj pačioj slogioj vietoj, bet aš netoks pats. Laimė, atrodo, tryško per visus kraštus, aš jau namo, aš tokia laiminga. Atrodo, nu, niekas man nieko nedavė, bet aš tokia laiminga. Brangiai, tai veikia. Tai Kristus veikiantis mumyje ir kai mes patys to gyvenam ir pasidalinam su kitais, negali būti, kad šypsena pasitrauktų iš tavo veido, net jeigu eini per pačius rūkščiausius ir baisiausius lėnius. Taip yra. Ir visi, kurie bandėt, pasakysit. Amen. Amen, reiškia, pritariu. Ir dabar antras. Dievo žodį užrašytas momentas. Atsiverskime apaštalų darbus, 20 skyrių 35 eilutė. Ir aš jums visur rodydavau, kad šitaip triūsiant reikia paremti silpnuosius ir atminti viešpatės Jėzaus pasakytus žodžius. Labiau palaiminta duoti, negu imti. Garsiai pasakom, labiau palaiminta duoti, negu imti. Kitaip pasakom, būsiu laimingesnis, jeigu duosiu, negu tik imsiu. Garsiai pasakom, būsiu laimingesnis, jeigu ir duosiu, o ne tik imsiu. Gerai, dar porą eilučių paskaitam. Evangelija pagal Matą, 10 skyrių 39. Kas išsaugo savo gyvybę, praras ją. O kas praranda savo gyvybę dėl manęs, atras ją. Čia vėl kalba apie atidavimą. Galatams 2 skyrius 20 eilutė. Galatams 2 skyrius 20 eilutė. Esu nukryžiuotas su Kristumi ir daugiau ne aš gyvenu, o gyvena manyje Kristus. Ir dabar gyvendamas kūne gyvenu tikėjimui Dievo sūnų, kuris pamilo mane ir paukojo save už mane. Čia dabar mums kalba ir rodo šitos ir daugybės kitų rašto vietų, kad mes kaip Dievo žmonės, kaip Dievo vaikai, pašaukti dalintis tuo, ką turim. Priimam iš Kristaus, taip, ką priimam, priimam viską, ko reikia. Priimam atleidimą, reikia kažkuriam atleidimo šiandien. Mes jį priimam. Ir tada, ką mes darom? Mes atiduodam. Kai tu jau priimi atleidimą iš Dievo, tu jau esi laimingas. Dar labiau palaimintas, kai tu atiduodi. Tu priimi iš Dievo aprūpinimą, išteisinimą, gerumą ir meilę tau. Tu priimi, kam reikia meilės iš Dievo šiandien? Kas norit būti mylimu? Pakelkit ranką. Aš labai. Ir man kasdien to reikia. Ir aš žinau, kad niekas kitas žemė šioj kaip Dievas, kuris nepasmerkia mane, bet priima su viskuo mane.
nepateisina visko, bet priima su viskuom. Man čia reikia ir aš šiandien per malonę, sako, iš tos malonės gaunu iš Dievo. Ir kai aš gaunu, čia ne pabaiga. Aš jau laiminga, nes aš gaunu ir mylima. Bet kai aš sutinku tave, mano pozicija turėtų būti atiduoti tai, ką aš turiu. Jeigu Dievas man davė mašiną ir aš ją galiu vairuoti, ar ne, Neringa? Ne tik paraidę nusiimam, bet ką nors ir pavežam. Galbūt po susirinkimo kažkam reikalingas bus pagalba. Ir mes galim tai duoti, taip? Jeigu aš turiu namus ir turiu arbatos namuose, kurią Dievas man davė, ar ne, palaimino mane, ir maisto turiu, aš galiu pakviesti tave į svečius ir galiu pasidalinti tuo, ko aš turiu. Jeigu aš matau vargstantį, aš galiu nueiti su juo ekstra mylę. Žinot kodėl? Todėl, kad Kristus manyje gyvena. Religija vienas yra iš baisiausių dalykų žemėje. Mes prisimenat samariečio istoriją, kas skaitėt ar ne? Trumpai priminsiu, tik tai jinai, žmogus tiesiog buvo užpultas plėšikų, apvogtas, sumuštas ir paliktas numirti šalia kelio. Pro tą žmogų praėjo trys žmonės, tarp jų du buvo religiniai veikėjai. Vienas buvo kunigas, abu buvo religiniai veikėjai, abu labai skubėjo į susirinkimą, į mišes, į maldos susirinkimą, į kur ten bebūtų, ar ne, ir visi skubėjo. Ir pro šoną praeidami, nu, maldą gal sukalbėjo, padėk, siūskiems Dievę, ką nors, čia miršta žmogus vargšas, bet aš jau, vat, susirinkimas 11 prasideda, bėgo. Ir jo trečias žmogus. Ėjo samarietis, ėjo žmogus ir pamatė sužeistą žmogų. Tas samarietis, jis turėjo savo reikalų irgi. Matot, niekada geram darbui nebus patogus laikas. Pastebėjot? Mums visą laiką reikia išsukti iš kelio. Mes tik visi kasdien turim kažkokių planų, reikalų, darbų. Ir taip bus visada, tai yra gerai. Ir kai tu sutinki savo kelyje kažkokį poreikį, kažkokio žmogaus, tai yra tavo laikas. Tai yra tavo momentas ir taip tai kainuos. Tam žmogui samariečiui kainavo jo pinigus, jo laiką, jis turėjo išsukti iš savo planų tam kartui, jis turėjo atskirti porą dienų, nueiti visai nei tą vietą, jis nei į ligoninę skubėjo. Jis skubėjo savo gal darbo reikalais, bet jis padarė tai. Jis padarė, nes jis yra žmogus. Jis yra žmogus, kaip ir tu esi žmogus, pašauktas geriems darbams atlikti. Ir čia, kada mes žengiam tuos žingsnius, laimė mumyse. Kokį nori žodį pasakyti? Išsiskleidžia. Aš kaip vienu, laimės hormonas tiesiog gaminasi tavyje ir niekas to niekada netims. Ir tai gali būti paprasti veiksmai, tai gali būti paprastas gražus žodis. Galbūt tu kažkur parduotuviai perki kažką ir matai pardavėjos akis liūdnas, matai kažkur sumišimas tam veide. Ištar gražų žodį. Juk nedaug, beveik nieko nekainuoja čia. Nekainuoja. Tiesiog, Dievas myli tave. Arba labai gražios tavo akis. Arba ačiū labai, kad tai greitai aptarnavot. Tiesiog kažką gražaus. Ir tai gali keisti iš esmės žmogaus gyvenimą. Bet tavyje irgi keičiasi. Būklė. Kada mes atsikeliam savo namuose, ir mes gyvenam paliai šitą taisyklę, kad daug palaiminčiau duoti, negu imti. Jūsų namuose, aš garantuoju, bus laimės sprogimas dangus žemėje. Matot, aš nemažai šeimų konsultuoju, porų konsultuoju. Ir aš matau tik tai vieną paprastą taisyklę. Akimirka, kai vienas iš jų, o baisiausia, kai abu, susikoncentruoja į save ir man duok, čia prasideda griūtis ir čia yra nuodas laimiai. Čia iš tikrųjų žmogus pasidaro nelaimingas. Ir norit, išduosiu dar vieną paslaptį. Jeigu pasiliksi tokioj būklėje duok, tai tu atsiduri tokioj vietoj kaip kibiras be dugno. Ir kad ir ten pila, nieks neužsilaiko. Bandėt? Bet jeigu tu atsistoji tokią vietą
į tokią poziciją atsibundi ryte ir tavo klausimas būna, šventoji dvasė Dieve, ką galiu gerą šiandien padaryti savo sutuoktiniui? Ką galiu gerą šiandien padaryti savo tėvams? Ką galiu gerą padaryti šiandien savo draugams? Ar ne? Situacija keičiasi. Situacija keičiasi ir keičiasi iš esmės. Dabar porą dar momentų pasakysiu. Einant ir darant tą gerą, kurią mes esam pašaukti, yra porą momentų tokių pavojų, kuriuos svarbu žinot, nes priešas irgi vaikšto aplinkui ir jisai, jeigu mes šitų dalykų nežinom, jis gali apgauti ir atrodo, mes gerą darome, galim jaustis labai blogai. Motyvas, dėl ko aš darau gerą, yra lemiamas dalykas. Motyvas. Ir aš iškelsiu du tokius pagrindinius neteisingus motyvus ir bėkit nuo jų kuo toliau. Nes tai nebus tai, kas iš tikrųjų mumis atidaro tą visą potencialą ir iš tikrųjų įveda į tą poziciją, kur mes laimingi gyvent. Taigi, pirmas iš jų yra duodu, kad mane mylėtų, būčiau priimtinas, būčiau matomas, tiesiog būčiau mylimas. Mylimas žmonių ir mylimas Dievo. Čia vadinasi tokio nusipelnimo orientacija. Jinai labai labai populiari, mes šiaip paprastai namuose tai išmokom. Būk geras ir aš būsiu tau geras. Tu daryk viską, kaip aš noriu ir aš tau būsiu geras. Ir mylėsiu, priimsiu, tada tu būsi priimtinas. Tai nėra motyvas, iš kurio mes darom gerą. Tai nėra motyvas. Mes esam jau mylimi, mes jau priimti. Ir kada mes darom kažką iš to motyvo, kad būčiau mylimas ir priimtinas, tu niekada neprieisi tos vietos, kad jau patyriau pakankamai, jau galiu atsipalaiduoti visą laiką. Tu įpulsi į tokį užburtą ratą, kur niekad negana. Atrodo, darau, va tam akimirkai lyg ir pasijaučiau geriau, lyg ir pasijaučiau priimtinesnis, bet dabar vėl kažkaip atrodo reikalauja kažkas iš manęs. Ir vėl aš turiu stengtis ir vėl, ir taip su Dievu ir žmonėmis. No, mes iš šitos vietos neveikim. Mes darom gerą, nes Dievas yra geras, mes mylim, nes Jis mus pirmas pamilo, mes darom gerą dėl vienos priežasties, nes tai yra aplamai mūsų dalis ir tai yra Dievo valia, Dievas nori gyventi per mus, tai jo meilė, tai jo gerumas, kuris reiškiasi mums ir per mus. Antras netinkamas motyvas yra, aš tau duosiu ir tu tada man duosi. Okay? Toks kaip biznio planas. Tai yra, nėra blogai, kada tu verslininkas ir tu darai kažkokį sandorį, tu man duosi tą, aš tau duosiu tą, mes pasirašom ir tai apsikeičiam tuo, viskas labai gerai. Bet darant gerą, tai neveikia. Sako, tyra širdis, kai aš tau darau gerą, aš nelaukiu iš tavęs nieko atgal. Aš nėra taip, kad, okay, aš padarysiu dabar tau kažką gerą, bet aš žinau, ko aš iš tavęs paprašysiu. Kas nors grįžtam į vaikystę, į paauglystę ypač. Kas iš jūsų tvarkėt namus, išnešėt šiukšlės, tėvų net nepaprašyti, nes žinojot, kad vakare jūs norite eiti į diskoteką ir greičiausia mamos širdis suminkštės, kaip suras sutvarkytus namus. Pakelkit rankas. Ar kažkas panašaus? Ir mes tų gudryšių mokam. Ir mes kaip žmonės tame gudrus. Bet tai neteisingas motyvas. Čia nežadu laimės. Čia nežadu tos laisvės. No. Dabar, jeigu tau kažko iš žmogaus reikia, tiesiog pasakyk. Tiesiog pasakyk, negudrauk. Tai yra nešvaru. Tai yra ne tai. Tai nėra dieviška, tai yra kūniška, tai yra labai žema. To nereikia. Jeigu tau kažko reikia iš tavo vyro, ar iš tavo žmonos. Tai nereikia tų gėlių parnešti vien dėl to, kad paskui paprašyti kažko. Tiesiog paprašyk, tiesiog pasakyk. O jeigu neši gėlės, tai neš gėlės tik tai, kad gėlės, nes myli žmoną, nes nori, kad jis būtų laiminga. Taip, susitarėm. Todėl jokių gudramų, arba pavyzdžiui, aš padarau ir tada laukiu, kad ačiū man pasakys. Buvot kas nors tokioje vietoje, padariau. Ir įsivaizduoji, net ačiū nepasakė. Ir nepasakys, ir Dievas maloningas pristabdo, kad tau ir nepasakys, nes motyvas ne tas. Ne nuo to ačiū tavo gyvenimas priklausytų ir laimė,
nuo pačio Dievo buvimo, kuris veikia per tą meilę, tau padovanota, kuri neturi jokių kitų motyvų. Gavau ir duodu. Taškas. Gavau, pirmiausia gavau ir išgelbėjimą ir viskas su išgelbėjimu ir atiduodu. Viskas ir tai yra malonumas daryti. O visa kita visai nesvarbu. Taip? Ir šito motyvo saugokitės. Ir dar vieną momentą perspėsiu. Yra Biblijoje vieta, ar ne, sako, nemėtykit savo perlų keuliams. Čia tikri lietuviai. Keuliams. Iš to. Ir tai kalba apie žmonės, kurie yra išmokę imti ir nieko netiduoda. Žinot? Tiesiog. Ir krikščionių tarpe pasitaiko tokių žmonių ir paprastai tie žmonės žino tam tikras, mintinai žino tam tikras rašto vietas, kurias taiko kitiems žmonėms. Tai būkit labai atidus ir atsargus. Jeigu jaučiat, kad jūs verčia kažką gerą daryti arba duoti, tiesiog atsitraukit į šoną. Tiesiog palaiminkite žmogų ir išmokit pasakyti ne, sorry, iš to. Ir pavyzdžiui, kai girdit kažko paprašė ir paskui girdi, nedavė kažko ir nėra čia Dievo meilės, nėra čia. Tai nesileiskit taip kontroliuojami, manipuliuojami, tiesiog tai yra žmogaus gudrumas. Tokį žmogų su visa meilė reikia tiesiog padėti jam, parodant, ar gali tu man duot? Gal tu man gali duot? Bet tu irgi tą pačią dvasę turi. Gal tu už mane, gal tu gali nueiti tą mylę? Šitoj vietoj iš tikrųjų būkime atsargus, nes nei savo padėsim, nei kitam padėsim, jeigu iš tikrųjų dalinsim tai, kas yra brangu, tiems, kurie tik tai moka imti. Aplamai tevai, klausantys ir čia klausantys, ypatingai šitam 21 amžiui, kur yra tas vartotojiškas amžius, kur vaikai mokomi gauti ir netiduoti, būkime atsargus, mokykim vaikus duoti nuo mažų dienų. Aš niekad nepamiršiu vienos moters. Tada aš labai pasipiktinau, čia buvo prieš daug metų. Dabar aš supratau, kad jinai buvo teisė. Mano vaikiau dideli mūsų, tada buvo labai maži. Ir aš prisimenu, jos vaikas gavo saldainį. Ir ta mama priejo prie to vaiko ir sako, duok man pusę. Aš atsisukau, Dieve, kaip baisu. Vaikas gavo vieną saldainį. Ir mama, didelė mama, kuri gali susivaldyti. Ir aplamai cukrus netinkama žmogui. Gau, kaip jinai drįsta ateiti pas vaiką ir tą vieną saldainį, nedidelis tas saldainis, per pusę pasiimti. Tikrai taip pagalvojau, tada aišku, garsiai nesakiau. Dabar, kai suprantu, ką ta mama darė, jinai mokino tą vaiką dalintis, ištraukti iš tą pasaulio bambos, pasaulio centro, to mąstymo, tarytum viskas man yra apie mane. Ir aš nežinau, gal nei vienais laikais taip nebuvo, aš dabar, kai žiūriu į dabar, dabarties vaikus, mes turim du didelius, vieną nedidelį vaiką, iš tikrųjų tos du didelius nebuvo taip sunku auginti kaip šitą trečią. Nes toks vaizdas, kad viskas tai padaryta tavo patogumui, kad tik tau neskaudėtų, ko nori imk, visos kreditinės kortelės, kad atrodo visos užtvaros tavo nepatogumui nuimtos, turėk viską, ko tik nori, viskas apie tave, jauskis gerai, būk, kad viskas tau būtų gerai, tėvai aplinko atrodo kaip tarnaičiai šoka, kitas įgyt parduotuvėse, aš nežinau, ar jūs matėt, bet aš keletą kartų mačiau tuos vaizdus, man norėjusi vert kartu su tėvais. Ir aš suprantu, kad šito pasaulio dvasia, jinai yra tokia, bet mes kaip tėvai turim būti krikščioniški tėvai ir pasakyti ne savo vaikams ir mokyti juos pačius išsiplauti, man padaryti arbatos, man saldainį atnešti. O kodėl tu galvoji, kad viskas tau turi būti? Jeigu mes tik tai taip mokysim, mes išauginsim nelaimingus žmonės, mes išauginsim žmonės, su kuriais bus nesmagu gyventi kitiems. Ir mes atsakingi. Ir mes atsakingi patys dalinamės ir mokom kitus dalintis. Taip ir bažnyčiai brangieji vieni kitus mokom dalintis, taip. Ir namuose mokom taip atiduoti ir dalintis. Ir tada mes garantuojam, kad 2020 bus pilni laimės. Pilni laimės ir džiaugsmo. Taigi, pabaigdama,
praktinį tokį darbą užduosiu. Aš dabar rimtai. Aš rimtai. Paprastai namų darbų neuždavinėjau, bet šitą užduosiu. Ir 21 sausį paklausiu. Dariu primink. Ne, gerai. Gerai, kitaip pat. Gerai, teisingai, ne taip pat. Ir čia per toli. Aš pasistengsiu pasižiūrėti jums į akis. Ne tik sekmadienį, tai mes mokam akis pakreipti, bet pirmadienį, kai sutiksiu, trečiadienį, kai susitiksim, penktadienį, nes akis išduoda mūsų laimę arba nelaimę. Taip yra. Mes galim ir iš tikrųjų, jokauju ir nejokauju, tokį namų darbą. Toks labai praktiškas dalykas. Pirmas, kiekvieną rytą, kai atsibundi, būk pasiruošęs bet kuriam geram darbui, kurį Dievas šiandien tau yra davęs atlikti. Gerai? Tai šiandien, tai vat nuo, gerai, pirmos valandos, kol kas sėdi, nieko nepadarysi. Nuo pirmos valandos šiandien. Nes matot, mes patys nusprendžiam, kaip mes gyvensim. Dievas parodė kelią, bet mes patys. Aš galiu įsijungti vieną programą, galiu kitą, galiu įsijungti tą programą. Kokia aš nelaiminga moteris. Ir vėl man vyras nedavė to, ko norėjau. Ir manęs nieks nemylėjo, tas nepažiūrėjo, tas nepasisveikino. O tas ne taip pasisveikino, tas nedavė. O žvi šalis ir Lietuva, ir Anglija, niekas nieko neduoda. Vis. Gydytai blogi, netai patarnavo. Maistas irgi ten galėjo atsivežti kokios geresnės dešros iš Lietuvos. Ir ne? Iš to. Ir gali, jūs galit. Bažnyčia tiems sienos netos spalvos, čia vaikai triukšmauja. Galėjo Alfa šiandien neblinelius paruošti, kokią sriubą geresnę. Ne? Galit? Galit. Ir išeisit namo. Kaip tikri nelaimingi žmonės. Garantuoju, kaip tikri nelaimingi žmonės. Ir į tautą irgi neatsižvelgia. Gali būti rusas, gali būti lietuvis, gali būti anglas, gali būti amerikietis. Jeigu įjungsi šitą programą, tu garantuoji 2020 nelaimės metus, nelaimingus metus. Viskas negerai. Bet jeigu tu jungsi kitą programą, būdamas toj pačioj vietoj, prie tų pačių blinelių, kur tu nemėgsti. Ar ne? Kai tu žiūri ir galvoji, Dieve, ką gero šiandien galiu padaryti. Padarysi iškrovos dieną ir nupirksi blinelių tam, kuris mėgsta. Ir išeisi toks laimingas, aš tau garantuoju. Paprastas reiškinys. Tiesiog pasuktas žvilgsnis į kitą pusę. Aš garantuoju, pabandyk šiandien, jeigu. Aš žinau, ką šiandien pagaminę. Bet, jeigu šiandien tau atrodo, kad vyras tavęs nemyli ir vis nepataiko ten į tavo tas meilės kalbas ir visa kita. Nuspręs šiandien, prisimink, o kaip tavo vyras supranta tą meilę? Ir ženk tos žingsnius. Ir aš tau garantuoju, kad tu būsi dar laimingesnė, negu vyras būtų padaręs tau kažką gerą. Ir ta laimėnė, tie geri dalykai, jie dauginasi, kai tu juos tiesiog darai, tiesiog vykdai. Todėl kiekvieną rytą, šiandien nuo pirmos, mes nustatom savo mintį tokią, ar ne, va, tikslą. Dieve, noriu padaryti visą gerą, ką tik tai šiandien esi man davęs nuveikti. Antras, klausyk šventosios dvasios paraginimų. Ar ne, apie tai mes daug kalbėjai, aš nesiplėsiu. Tiesiog klausyk, pats Dievas tau primins, pats Dievas tau parodys. Aš nieko nepamiršiu, prisimenu vieną dieną, darys per darbą pertrauką, grįžo namo ir aš buvau iškepus obuolių pyragą. Ir jis išėjus, tai kažkoks sunerimęs, gal kažkas darbe buvo. Ir tokia mintis, nuneš greitai į mašiną pyrago atpjovus to ir pieno įpilk. Čia mano vyro pienas geriausia. Aš tiesiog, normaliai aš neprisiminčiau, aš turiu savo darbų ir reikalų. Ir aš greitai nubėgau ir nunešiau. Ir aš prisimenu, dar jis, aišku, buvo laimingas, iki dabar prisimenu pyragą, tai jo, iš to. Bet aš kokia buvau laiminga, mano diena pasikeitė, va taip, aš to virtuvėje sukausi po to, kaip be jokio svorio, tiek laimės hormonas pasigamino čia ir dabar. Tiesiog mažiausiai tie paragim paskambin kažkam, ateina kažkokia mintis, parašyk žinutę tam ar kitam.
ar ne? Ir toliau paprastas mažas žingsnelis, jis jau paklustam švelniam paraginimu, kuris visą laiką ves tave daryti gerą. Net tada, kai tu nepastebi, Dievas pastebi. Ir jeigu tavo širdies motyvas, aš šiandien atsibūdau, kad daryčiau gerą, tą, kurį įdėjai mane, Jėzau, šventoji dvasė ves mane, aš tau garantuoju žinosi, ką daryti. Ir taip, kai kada reiks išsukti iš savo patogaus kelio, taip, kai kada reiks paukoti, taip, kai kada tai kainuos pinigus ir laiką, bet tai verta. Ir paskutinis, kaip gerai, kad tik trys. Ir paskutinis, dienos pabaigoj prisėsk ir paklaus savęs, kaip man sekėsi šiandien daryti tą gerą, kurį Dievas ragino mane. Ir eik miegot be jokio pasismerkimo, bet būk nuoširdus ir atviras. Ir įvardink ir suprask, šiandien pragyvenau kaip egoistas žmogus. Nieko keisto, kodėl ir jaučiuosi, kaip visi egoistai jaučiasi. O kitą dieną, galbūt pragyvenau jo Dieve, porą momentų pavyko, galiu pasidžiaugti už tos porą momentų, tris prašoviau, biškai nepatogu buvo, bet nieko, kitą dieną, daug dar vieną Dieve šansą. Ir po to vėl atsibūdė antradienį, ta pati pamoka, trečiadienį, ta pati. Ir taip iki 2021, kiekvieną dieną. Ir aš tau garantuoju, kad tavo laimiai niekas nesutrukdys. Tai yra Dievo valia. Tai Dievo valia mums taip gyventi. Amen. Sustokim šitoj vietoj. Aš Tėve dėkoju tau. Aš Tėve dėkoju tau. Aš Tėve dėkoju tau už tą gyvenimą, kurį tu davei kiekvienam tavo vaikui. Dėkoju Tėve. Dėkoju, kad tu pasirinkai mus, kad apreikštum savo gerumą ir gailestingumą žemėj. Ir aš dėkoju Tėve, kad tu mus mokini iš to kūniško, egoistiško žvilgsnio perlipti į tą dievišką. Tai, ką gavau, atiduodu. Jau nebe aš, Tėve, gyvenu. Jėzau, tu gyvenk per mane. Tu parodik tuos vargšus, kuriuos tu matai. Tu parodik tuos viešpatės tokončius, pas kuriuos šiandien aš turiu nueiti. Tu parodik, Tėve, tas nuliūdusias akis, kuriems šiandien reikia paguodas. Aš tavo paslaugoms. Ir galbūt yra salė žmonių, kurie gali sakyti, aš su Dievu einu tik tai keletą dienų, dar tik tai keletą mėnesių. Gal tik tai tie, kurie jau labai gerai išmokė eiti, tai gali daryti. Tai netiesa. Nuo pirmos akimirkos, kai Dievas apsigyvena tavyje, tas Dievas, kuris nori duoti ir dalintis, ragina tave. Tiesiog būk tas vaikiško tikėjimo ir atsišauk į tą mažiausią paraginimą kasdien. Ir tu pamatysi stebuklus. Tu pamatysi tuos stebuklus, kuriuos Dievas nori per tave nuveikti. Ir tai gali būti labai labai nedideli atrodytų smulkmenos. Kitas iki mažos smulkmenos. Bet jos gali atrakinti ir tavyje, ir kitame. Tikrai laimės šaltinius. Aš Tėve dėkoju tau. Ačiū, kad buvai su mumis. Mes norime, kad tu auktum ir pažintum Kristų. Todėl raginu tave apsilankyti mūsų bažnyčios internetinėje svetainėje lifeinandchurch.org, spausk prisijunk ir ten rasi daugiau informacijos padėsiančios tavo kelionėje su Dievu. Iki!